Orijaus vasarą namuose gal ir nerasi, bet Telia 5G rasi ir mieste, ir miške, ir prie jūros, visur. Telia, nes kokybė svarbiausia. Mes filmuojam šiandien laidą Kazlų Rūdoje. O kur plojimai? Kazlų Rūdos stovykla siuva Cristiano Ronaldo apatinius. Šiandien rytoj, kas skambinsi, tai labai atsiprašau, aš nepasiekiamas. Davai, davai, tik prie darbo, gerai. Bet šitas rinkite. Sveika, Greta, čionais. Labai. Labą dieną. Cibos, čia Cibos. Cibos. Ožkų terapija. A, taip. Čia stebuklai vyksta, žiūrėkit. Pasileidžiam plaukus. Ponės ir ponai, kur jūsų rankos? Čia. Gamtoje, tarp beržų, šitą vasarą praleisim abu. Kazlų Rūdoj. Pakalbėsim, pajudėsim. Kai mes dviese niekad nenobodu, tau sakau. Atvirai, tam kur orte, ne taip ir gerai. Šaldos bangos, vafliai brangus. Kitas reikalas gamtoj po beržais. Ir nesvarbu, ar saulė, ar lietus. Tu man esi kaip vasaros dangus. Ir nors pajūry vietų nebėra. Tu mano asmeninė palanga. Ir kas svarbu, ar saulė, ar lietus. Tu man esi kaip vasaros dangus. Ir nors pajūry vietų nebėra. Tu mano asmeninė palanga. Žemaitukai! Sveiki! Asmeniniai žemaitukai, Linas ir Ovidijus. Mano tyrimas parodė, kad jūs esate viena populiariausio, gal populiariausia Lietuvos grupė YouTube platformoje. Kiek daugiausia peržiūrų, kuri daina jūs turi? Toj bus 19 milijonų. 19 milijonų, Lietuvoje nėra 3 milijonų gyventojų. Jų daina per... Kokia daina? Rinkis mane, 19 milijonų. Tai yra pati pirmoji mūsų daina autoriai. Bet toliau grįžkim. Antra, jeigu pasaulis priklausytų man. Kiek milijonų? 9 milijonai. Jūs esate visiškai milijonus renkanti grupė. Man klausimas, kaip tą padaryt? Mes liaudės atlikėjai esam, o lietuvių liaudis mėgsta švęsti, o mūsų dainos tinka prie šventimo. Tai aš manau, kai visi švenčia, žemaitukai visada turi groti fone. Tai taip tos peržiūros. Kuo daugiau balių, tuo daugiau perklauso, ne? Jo, mes kaifuojam nuo tos muzikos, mums patiem patinka, mes nevaidinam, tai viskas. Ta jungtis gaunasi superinė. Tu man esi kaip pasaros dangus. Ir nors pajūry vietų nebėra. Tu mano asmeninė palanga. Su jumis smagiai važiuojas labai. Nuostabi mašina. Pristatau žemaitukai su mūsų Toyota RAV4 atvyko į miestą pavadinimu Kazlų Rūda. Kazlų Rūda. Ar turite čia kažkokių tai nuotykių patyrę, ar turite kažkokių istorijų? Gal esam turėję vieną koncertą čia. Aš pamenu, su Ambrozija legendinė, man su atrodo. Su Ambrozija ir dar vieną turėjom, mes miesto šventę turėjom. O mano sąsaja tokia, kad aš Suvalkijoj gimęs esu Vilkaviškį, tai čia... Žemaitukas, kuris gimė Suvalkijoj. Jau, žmonės kalba labai. Mano sąsaja yra tokia, kad aš turiu kolegą, kuris Suvalkijoj kuris gimė. Daugiau jokios. Jūs čia nesate tos togavę. Neteko, bet dabar, kaip suprantu, teks. Gerai, tai prasideda žemaitukų nuotykiai ne Žemaitijoj, o Kazlų Rūdoj. Miestas, kuris kviečia turistauti visus iš visos Lietuvos. Ir jie čia sugalvoja labai įdomią koncepciją atostogų, kurią aš jums parodysiu.
Padaro plojimus Kazlų Rūdą! Kazlų Rūdą! Nebus miestas. Jūs mėgstat ką nors pirkti? Aš turiu fetišą pirkti ypatingai gerą daiktą pigiai, jeigu aš gaunu, čia yra mano dienos. Čia pavyzdžiui, kokį daiktą? Rūbą ar siurblį seną? Aš mėgstu paveikslus labai, perku paveikslus. Tu? Jeigu pamatau gražų paveikslą, pigiai nusiperku. Tu meno investuotojas esi, mecenatas. Bandau, šiaip pradedantysis, bet manau, kad šitas mano... Įdomus faktas apie Liną, negalėčiau pagalvoti net. Ja, ja. Ką turi tokio jau... Kuo pasigirt galėtų? Šokio vardinio ypatingai neturiu daikto, bet turiu nužiūrėjęs ypatingų tapytojų, iš kurių norėčiau turėti darbų, tai kol kas... Lietuvių? Jo. Geras. Tadas Sokolovas yra mano mėgstamiausias, tai laukiu jis man gal kada nors padovanos, nes kol kas negali nupirkti. Kiek kainuoja? 2000 už paveikti? 2000, nu galiu, bet nu, ne pirmos būtinybės prekė, tada jau žmona sakys, tai aš irgi noriu kažko. Tu žodžiu, lauki nuolaidų pas dailininkus. Jo. Mano pirkimo manija užeina, kai aš esu labai pavargęs ir kažkaip noriu apsidovanoti. Tai dažniausiai būna po ilgo savaitgalio. Bet aš perku vat, tokias nesąmonės. Ten, pavyzdžiui, kokia šlanga ten laistyt gėlėti. Iš niekur nieko, žmogus išėjo į miestą, nusipirko šlangą. Jo, tad kokią AliExpress atsidarai nu, ir perki dekliukus ten telefoną. Beleka. Beleka. Nereikėjo tiesiog. Nereikėjo, vat reikia. Patį pirkimo procesą. Taip. Vat, man malonu. Pritariu. 101 prekė jums. Neaišku, kokios tai prekės, ar tai būtinės, ar tai drabužiai, ar tai, ar nežinau, kepsninės. Atrodo, kad čia kepsninių parduotuvė, nes čia stovi kažkoks grilius, ne? Nu, eina, svarbu, važiuosim. Ne kas vidai, o kiek. Vienai, tu jums 100, aš jums su tą vieną. Labą dieną, labą dieną. Parduotuvėje 101 prekė, sutikome... Asta. Asta, jūs labai gražiai atrodot. Ačiū labai. Ką jūs čia perkat? Kas čia per parduotuvę? Smulkmenos, jeigu matot, viskas ir vaikam, ir suaugusiem. Čia kaip būdavo anksčiau universalinė parduotuvė, kur visko. Visko. Nes čia tikrai visko yra. Taip, be abejo, pažiūrėkit, nu prasimu. Iki virtuvės įrankių, dušas, kvapai, birbalai, žaislai, mašiniai. Kas birbalai? Ai, virbalai. Birbalai. Birbalai, gal visi pasigirdo. O ką jūs pirkat atėjo čia? Aš? Ką nusipirkat? Neišduosiu, apatinį. O, iš tikrųjų visko galima rasti, ne? Be abejo, jūs nužmenas rašo, žėlėlė, žaislai. Ar jūs turėjot kada barbių, žiūrėk? Mano vaikai turi. Turi, va, žiūrėk, undinėlė, barbių undinėlė. Imk šitą. Šitą gražiai. Estelė parvešiu tau. Tu, aš jaučiu. Kas čia vyksta? Sik. Oho, 101 prekė, čia ta prasme yra absoliučiai visko. Aš imu štai šitą daiktą, termo multi kočelis. Aš nesuprantu, kiek kainuoja tik. Tau kelionėm super būtų patogu. Čia super. Kiek vienas paveikslas kainuoja? Menas yra neįvertinamas. Nuo euro iki 3. Antice, nuo euro iki 3, žiūrėk. Ar pylė, ar šitą, aš vat iš tų dviejų yra. Jums du, čia bus kompozicija tau. Jisai rūbų maniakas, pažiūrėkit, išsirinko. Jones. Dvi vienodas įmėtų? Jo, jo, dar man Jones. Labai gražiai šitas. Jones, juoda čia kam? Uvidėjau. Tokia mažuka. Ne, čia žmonai. Žmonai. Ja. Na čia va, dukrelė. Kiek metų? 4. Tink, kaip tik. Tik. Kaip džiaugsis dukrelė. Jau nerašo draugiam, aš su žemaitukais. Va. Aš su žemaitukais. Labas, Jėva. Sorry jum, mes filmuojam šiandien laidą Kazlų Rūdoje. O dabar rubrika Žemaitukai Kazlų Rūdos parke. Mes atliekame gatvės ir keliaujančių gatvės muzikantų vaidmenį. Ir bandysim linksminti Kazlų Rūdos žmonės, susirinkusius į parką pailsėti. Birbinė ir kas čia? Tamburinas. Tamburinas. Labą dieną, labą dieną, labą dieną. Jūs pradžiuginti? Ar mėgstat muziką? Bajardžiau. Nu, jaunystė vaikų. Pasakykit, kokią dainą mėgstat? Nu, ant kalno mūrai. Kokią? Ant kalno mūrai. Joja, Lietuva. Joja, joja, Lietuvaikai. Joja, joja, Lietuvaikai. Neša, neša. Vaidikaiti. Bravo, kita daina. Kokia daina? Ne, jo. Kokia daina? Daug yra. Nusakykit, belio kokia. Nesu. Cicinas yra iš Kazlų Rūdos. Daug yra. Nelies mano damos. Dalies mano damos, dalies. Dalies mano mergos. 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 Dalies mano mergos.
ar saulė, ar lietus. Tu man esi kaip vasaros dangus. Ir nors pajūry vietų nebėra, tu mano asmeninė Kazlų Rūda. Ai, Kazlų Rūda. Ja, Kazlų Rūda. Gerai. Mūsų firminis žaidimas su Telia ir 5G internetu. Labą dieną. Labą dieną. Kuo vardu? Darija. Darija, ką gyvenime veikiat? Dabar dekretinės esu. O, labai... Mamytė dirbu. Labai faina, labai faina. Tai skubat? Truputį. Palikot vaikus? Taip. Vaiką? Taip, vaiką. Vaiką. Gerai. Darija, jūs skubėdama pas vaiką galite tuoj pat laimėti dovanų. Aš jums turiu 100 eurų grinais. Šimtas eurų grinais. 100 eurų saugo Ovidijus, jisai yra kaip mūsų bankas. Tada aš jums turiu firminį Telios šalkrepšį. Visai šeimai susidėti gėrimus ir maistuką. Nu, dabar svarbiausias dalykas, Darija. Ar jūs pasiruošusi? Tai turbūt. Keliaujant po Lietuvą, Darija, galima nerasti pavėsio. O dabar mes karštyje, kepina saulė, ne? Taip. Vat galima nerasti pavėsio. Galima nerasti... Gero oro, kartais būna lietingos dienos. Taip. Bet visur rasite vieną vienintelį dalyką. Žinot ką? Ką? Telia 5G internetą. Žinoma, taip. Tuša. Telia 5G visur. 95% Lietuvos yra padengti Telia 5G ryšių ir aš turiu savo telefoną su Telios 5G internetu. Jums jį duodu, atrakinu. Darija, jums reikės... Ne, telefoną trumpam tik duodu. Ai, tik trumpam. Oi, galvo, čia duodu. Jeigu jūs atsakysite teisingai mano klausimą, išgooglinsite atsakymą mano telefone, 100 eurų gausit ir šaltkrepšį. Jeigu... Neatsakysite teisingai, gausite tik šalkrepšį. Bet kokią atveju dovanų jau gausite. Aha. Jūs pasiruošusi? Taip, mano. Dėmesio, įtampos muzikėlė. Minutė laiko prasideda, klausimas toks. Kokio garsaus pasaulyje, visame pasaulyje futbolininko apatinės kelnaitės siūna Kazlų Rūdoj? Cristiano Ronaldo. Tada. Ir laikas. Viena sekundė. Ką, iš kur jūs žinot? Tik visi žino. Mes irgi žinom. Orijau. Kušė? Kristijan Rūdoj. Kristijan, čia šitie trusikai pasiūti Kazlų Rūdoj? Taip. Jūs gal siūnat? Ne, aš tai nesiu. Nu šito nėra buvo žaidime, pagal scenarijus turėjote ieškoti ir gal nerasti atsakymą. Ne, nėra čia ką ieškoti. Visa Kazlų Rūdoj žino, pakomentuokit, iš kur čia tas atsirado? Taigi visa Kazlų Rūdoj žino. Visi siūna? Taip, Kazlų Rūdoj siuvykla siuva Kristiano Ronaldo apatinius. Jums keliauja 100 eurų. Kuriuos išleisite. Ačiū. Mišinukui, gerai. Ir jums keliauja... Šaltkrepšys nuo Telijos. Ačiū. Pergalės daina. Keliaujam namo pas jūs. Su daina, keliaujam. Su daina keliaujame namo, param pam. Rimtoji mūsų laidos rubrika, keliaujant per Lietuvą, mes daliname komplimentus. Orėjau. Kodėl taip yra sugalvota, žinot? Todėl, nes Lietuva gan niurus kraštas ir retai daliname vienas kitam komplimentus. Dažniau ką? Dažniau visokius žaidimus. Žaidimus arba kaip tu čia atrodai dabar. Va. Kokį tu čia užsidėjai? Taip. Kokia čia bliuska dabar? Kas čia per pilkumai? Barzda kažkokia ant galvos. Nu, kas čia per barzda ant galvos? Vyrai. Negalima ne. Vieni kitų peikti, reikia girti. Todėl žemaitukai gauna mūsų specialų į pagyrimų mikrofoną. Birbynę turite, šitas vėl pamiršo. Kaip vadinasi? Tamburinas. Tamburinas, turim tamburiną, turim birbynę. Turim saldžių žodžių jūsų liežuviuose, ant liežuvio galų ir dabar visą tai reikia paskleisti žmonėms. Labą dieną, ponė. Labą dieną. Mes labai norėjom jūs pagirti, labai gražiai atrodot. Ir ne tik, kad atrodot, bet ir gražiai šypsotis. Taip. Grupė jums nori paskirti dainą kaip dovaną, komplimentą jums. Išskirtinai. Gerai, čia jau. Orėjau, nieks kiti negali klausyti. Nieks pašokdinkit, ponė. Ai, šokdinsiu, gerai, palaukit. O Jėzus, palaukit. O kur plojimai? Plojam visi! Į kitą. Paplokit! Ačiū!
Pamatėm Kazlų Rūdos centrą, o dabar einam prie nakvynės. Dažniausiai apie nakvynę mes rodom laidos pabaigoje antros pusėje, o dabar mes pradėsim nuo nakvynės, nes mes čia atvažiavom į tokią nuostabaus grožio sodybą, kurioje čia vadinasi lėtasis turizmas. Sodyba, net ne sodyba, nežinau, kaimo viešbutis. Nežinau, kaip pavadinti tiksliai, gervių giesmė, kaip jūs vadinat patys? Mes vadinam save kaimo sodyba. Kaimo sodyba. Taip. Tai yra kaimo sodybas šeimininkų šeimyna, Konradas, Sofija ir Greta. Jūs esat šeimininkai ir priimat svečius visus. Taip. Papasakokit truputėlį, kas yra gervių giesmė? Pas mus atvažiuoja žmonės, kurie nori tikrai atitrūkti nuo miesto, nuo visos socialinių tokio tinklų ir išbandyti gyvenimą kaime kiek kitaip. Jūs padedate tą pajausti taip, kaimą. Taip. Bet dar įdomus dalykas, kad jūs nekviečiat svečių vienai nakčiai. Čia kažkaip minimum dvi naktis. Nes pas mus yra lėtasis, nu, kaip lėtosios atostogos. Lėtosios Nes atostogos. Jeigu atvažiuoja vienai nakčiai, suprantat, ieško sodybų, tai dažniausiai būna dėl ko? Nu, dėl pabaliavoti, taip? Mes būtent norime parodyti, kad kaimo sodybos tai nėra vienvalį. Dabar visi eisime į vieną mano namelį, į mano žolinčių, ten yra dėžutė ir tuos nereikalingos kvadratinės ar kokios formos daiktus, su kuriais jūs bendraujate su aplinka, paliksime tenai. Ir pabandysite, žinokit, išgyventi, pagyventi bent kažkurį laiką be jų. Ok, šiais laikais gyventi be šito daikto, jūs turėjote minį, be telefono yra sudėtingas. Tai ekstremalu. Ekstremalu. Yra žmonių, kam tai yra labai ekstremalu. Būna čia isterijų kažkokių? Yra tekę matyti. Dėl savęs yra videos, aš esu ramus, bet vat, Linas, kuris stovi šalia jūsų, jis žinokit, kas kelias minutės, vis kažką pažiūri, ten kažką pažiūri, kažkam parašo. Tai vat, jam duosim darbo dar daugiau. Labai gerai, labai gerai. Jau kam bet man turi reikia. Šitas dalykas ane? Yra. Tai skaitmeninė detoksikacija. O. Čia yra speciali dėžutė, ar ne? Čia yra speciali Parodykit. Dėžutė. Va, Kazlų Rūda dėžutė netrukdomam poilsiui. Tai čia visi viešbučiai Kazlų Rūdoje turi. Tikrai taip. Geras. Mano telefonas, ceremonija, dėmesio. Šiandien rytoj, kas skambinsi, tai labai atsiprašau, aš nepasiekiamas. Imkit. Imkit, prašom. Gerai. Laikrodį irgi atsidu. Tikrai taip. Išmanėjai laikrodžiai irgi keliauja. Prašom. Nu, super. O kaip žingsnius pasižiūrėti? Nebevaikščiasi. Čia ne aš padariau, jūs patys, tai prašom, va, ir užsirakinu. Ir užrakinu, palaikykit mikrofoną tada. Kažkai baisiai, tikrai. Sidokit raktelį pamesiu, kas būtų, o. Penkiavietis dviejų aukštų namelis. Kokio grožio čia viskas? Atrodo, kad esi pas kokia nors babytė troboje, kuri labai tvarkingai gražiai čia viskas susitvarkius. Iš tikrųjų, negyvena čia jokios babytės, šitą namelį pastatė specialiai svečiams. Jie yra du tokie ir šitos va, talpina penkis žmonės. Yra vienas mėgimasis viršui, vienas čia. Orijau, o kur tualetas gal? Tualetas yra čia. Čia visi patogumai yra, tualetas, dušas. A, čia naujo. Yra virtuvė, yra šaldytuvas, va, šaldytuvas. O, tos tuščias. Elektra veikia, mikrobangų krosnelė yra. Žodžiu, visi dalykai yra gyventi šeimai. O. Čia didysis mėgamasis. Čia mūsų. Čia jūsų, tai. Aš čia mėgamasimo video. Va. Iš medžio. Va, iš kart ką matau iš vaikystės, atsimenu šitos tapetus. Čia laikraščiai šiaip. Taip, nes tapetuodavo laikraščiai. A, ne? Taip. A, ok. Tai tapetų tapetuodavo laikraščiai. Nežinau šito. Ja. Nu va. Čia įdomiausia, kad tie laikraščiai labai seniai. 85, 71, wow. Čia visiškai senoji istorija. Galima atsigulti. Atrodo kietoka, ir bet skaityt. Kieta man patinka. Ir skaityt. Kieta yra sveikiausia, ja. Lova. Kieta yra sveikiausia. O, svarbu ilgis. A, tu labai ilgas? Nu, ir aš ir. Koks tavo ūgis? 1,95. Nu, telpi. O, nu. Tinka ir krepšininkam, ir žemaugiam. Ir aukštaugiam dainininkam. Ir aukštaugiam dainininkam. Visiems.
Mes grįžtame pas Greta ir Konradą, kurie mūsų kviečia į kitą namą. Čia programa šiaip yra visai dienai. Greta, kur mes dabar einam? Dabar einame į Jaują. Senais laikais Jauja būdavo patalpa tokia, kurioje džiovindavo grūdus. Kaip sakome, džioviname svečius tenai, kuriame laužą, vakarojame tiek vasarą, tiek žiemą, tiek mums jokie orai nebaisūs, ar lyja, galima tenais būti. Ir tenais aš turiu savo stebuklingas pintas. Greta, jūs čia perengėte savo svečius? Taip. Koks tikslas, kodėl? Man labai patinka žmonės perkelti laiku. Kad jie pajaustų tikrai? Taip. Į kokį laikmetį jūs perkelėt? Dabar kelsime į kažkur 1000 metų atgal. O dabar kviečiu Orijų, Ovidijų ir Liną. Prašome pasirodyti. Bravo! Stiliukas, kaimo stilius. Kazlų Rūdoj šiaip žmonės taip nevaikšta. Labą dieną. Labą dieną. Wow, super. Kaip mes atrodom, Greta? Jūs čia mus taip susitilizavot. Koks šis stilius? Gerai atrodo. Kaimo. Svarbiausia, kaip jūs jaučiatės. Nes yra Linas tas, kad žmonės, kai apsirengia, jie sako visai kitaip, kitai. Negu pasijauti. Aš tikrai kitaip jaučiuosi. Atrodo, kad oda kvepuoja. Tai gali tai būti visą dieną, ar ne? Aš tikrai taip ir būsiu. Aš tai matau, šiaip žemai, tu kai man vat, klipas. Aš matau klipą. Aš matau klipą. Paskui jūs bėga daug nuogų merginų. Nežinau, kodėl nuogų, bet man tokia asociacija. Jūs va tokie, kažkokie bėga merginai meta žiedlapius. Baltų drabužiai, baltų stilius. Šiaip jausmas geras, labai kvepuoja oda, lengva. Tau, ai. Kas jums čia kvepuoja, aš nesuprantu. Ir pas mus atostogaujantys žmonės per 2-3 paras, kiek jau apsistoja, išbando labai daug veiklų, edukacijų. Ir šiuo metu vat, visi pailsėję, nusiteikę, tai eisime žoliauti, nes yra stebuklingas laikas. Žinokit, per vasarą ne tiek daug aš to laiko turiu, kada galiu rinkti savo žoles. Žoliauti reiškia rinkti žolę. Taip. Rinksim tą augalą, kurį tikrai jūs visi pažįstate. Ir tai yra... Mėta. Mėtas. Mėta. Kiekvienas po pilną krepšį turite prisirinkti mėtų. Nes čia daug skirtingų mėtų. Jūs būsite 2 paras, aš žolės sudžiausiu, išdžiovinsiu ir išvažiuodami namo galėsite išsivežti arbatą. O dar šiandien geras. Iš mėtų mes darysime hidrolatą. Hidrolatas tai yra toks stebuklingas vanduo, kuriuo galėsite gaivintis tokiam karštom vasaros dienom. O ką, aš dabar nukerpu nuo vidurio, jos paskui atauga nuo to gal? Viskas atauga, žinau. Čiukšt. Greitai, ką paskui? Prašau, vyrai, žinot, kaip reikia uostyti jas? Kaip? Tu uostymo profesionalas. Ajo, aš šitą esu matęs kažkur. Taip, bet aš išmanęs. O kai nusikirpti lygur. Ne, viskas jau. Mėtas, nukirpai. Mėtas papas yra vienas nuostabiausių kvapų šiaip. Taip gaivu. Pabandyk. Perbrauk. O kodėl tu nežoliauji? Aš savo pasisnės. Davai, tik prie darbo. Bet šitas rinkite. Mano pirmas gyvenime mėtų krepšys. Opa, per porą valandų mes turime savo rankų darbą. Čia yra pirmoji mano gyvenime rankų darbą. Čia kosmetika, kaip čia pavadinti? Hidrolatas. Augalų vanduo. Va, sakykit, augalų vanduo. Augalų vanduo. Čia tas vanduo, kuris vaisinėse kainuoja po ten 20 eurų, kur purkštis ant veido ar visur. Ir net nežinote, iš ko jis pagamintas, o čia viskas. O čia viską matėm. Ir dabar ką, purškiamės? Pasiruošę? 1, 2, 3. O, dieve. Sveika, Greta, čionais. Labai. Gerai, žiūrėk į mane. Į mane, žiūrėk. Po pažastėm ranką. Įkvėp per burną. Įkvėp per burną. Per nosį įkvėp ir per burną lietai, kaip švakė užpūstum. Vienas. Dabar susikoncentruok į kvėpavimą. Ir taip praeina 1 minutė. Sveikinu. Pirmasis. Šaltos vandens egzaminas išlaikytas. Ačiū. Šaunuolis. Yra puiki dienos pradžia. Jinai išskiria endorfinus, adrenalinus ir visą kitą.
Žemaitukai norėjo pasilikti viešbutyje, atsigaivinti, išsiprausti, o aš noriu daugiau veiksmo, daugiau pramogų. Kazlų Rūdoj čia tikrai yra daug ką veikti, aš net ne viską spėjau jums parodyti, bet šita pramoga yra visiškai unikali ir jos kūrėjai yra šitas nuostabus duetas. Šeiminėlė, Renaldas ir Greta, sveiki. Sveiki. Labą dieną. Jūs vadinate save Bagota Ciba, ką tai reiškia? Tai reiškia turtinga ožka. Turtinga ožka? Taip. Čia jūs turit tokią? Taip, ožkos yra pas mus turtingos paglostymais, žmonių dėmesio, tai dėl to jos yra bagotos. Ir šitam busikė jūs turit ožkų? Taip. Jos išlys čia, wow, laba diena. Cibos. Cibos. Ar jos nepabėgs? Ne, jos visą laiką laikosi šeimininkų, eis drauge. Tai galėsime ir pamatyti kartu. Geras. Greta, tai pasakykit, kas čia bus dabar per dalykas? Kas čia per reikalai? Tai jūs esate Kazlų Rūdos girioje, Raudonplynio kraštovaizdžio draustinyje. Ir čia yra įspūdingo grožio žemyninės kopos, kuriomis mes žygiuojame. Ir įdomiausia tai, kad žygiuojame drauge su mūsų draugiškomis ožkomis. Tai reiškia, aš dabar galiu pasijausti piemenėlių, aš nežinau, kuo čia, tiesiog einu žygiu su ožkom. Taip, žygiu su ožkom, jūs galit atrasti savo bendravimo būdą su šiuo gyvūnu, svarbu, kad jisai būtų pačioms ožkytėms malonus, galit glostyti, apsikabinti, nežinau, nosytėms susiglausti, fotografuotis. Ožkų terapija. Taip. Pavadėlio aš turėsiu, ką aš turėsiu? Ne, nereikės nei pavadėlio, jos mes pasišokėm kokiu garsu. Iš karto jos tiksliai. Atsisuko, iš karto sukluso. Laukite, aš noriu bandyti. Man jis ką? Ne. Nu, jom dabar rūpi, išlipo iš mašinos, jom rūpi šiek tiek užkasti. Cibas, kaip ten daryt? Pati. Jos jūsų klauso, manęs neklauso. O, Cibas, einam čia. Cibas, jos eina paskui mus. Čia stebuklai vyksta, žiūrėkit. O dieve, aš jaučiuosi kaip ožkų valdovas, nors manęs... Einam. Kiek joms metų? Joms vieneri metai. Tai jauna šia dar? Ožkų žygiuoja nuo, nežinau, nuo mėnesio. Aha. Pradžioje kieme išsimokinam vaikščioti ožkytės, o paskui jau, kai pažįsta savo gerai šeimininką, kai gerai jaučiasi naujoje aplinkoje, vežamės tada į mišką. Svečiams rekomenduojame išsimauti iš batų ir eiti basomis. Gerai, tai ką, nusiimam batus. Čia dabar tiesiai nusiimam, ne? Galim čia pasilikti. Pasilik netgi? Kiti randa batus, niekam jų nereikia. Tai, mes dažnai būna pasiliekam, 5 km apeinam, vėl randam batus savo ir... Taip ir paliekam? Ir paliekam. Taip. Jos leidžiasi šiaip glostomos, jos labai draugiškos. Taip, pabandykit, tikrai leidžiasi glostomos, galima visą kelią eiti ranką ant jos uždėjus. Ir visą laiką ir glostyti, ir prisiglausti, ir paglaustyti. Aš labai niurkit mėgstu. Visus gyvūnus man patinka taip... Joms nepatinka, tik tai būti suvaržytoms. Oškos, nu, ateinam. Mes užkopėm į patį aukščiausią Kazlų Rūdos tašką. Kaip vadinasi? Gairiakalnis. Mes esame ant Gairiakalnio su savo oškeliam. Nu, labai fainas žygis, labai smagus. Aišku, jos visą laiką valgo, bet kai jas glostai, jos prisileidžia, tikrai labai draugiškai bendrauja. Labiausiai įsimintina tai, kad su oška bendrauja ne kažkur ūkyje, ne uždarytoje aplinkoje, o laisvėje, jei esant. Jūs matot labai natūralų reikalą. Išėjus į mišką, visi nori paėsti. Oškos ėda, ir aš irgi alkanas, toks atsiranda kažkoks nuo laukinės gamtos, nuo to gryno oro, alkanumo jausmas. Tai labai gerai į žygius turėti pasiimti gaidelio krekerių. Gaidelis ne tik sausainiai, bet ir krekeriai. Iš viso yra 3 gaidelio krekerių skoniai, su sūriu, klasikiniai, su druska ir šitie su grietinė ir svogūnais. Legendinis skonis, aukščiausio lygio traškumas. Aukščiausio lygio skonis. Oškas valgo ir aš. Negalvokit, kad Kazlų Rūdoj tik tai senovinis, lietuviškas, liaudiškas maistas. Čia yra netgi kelios geros valgymo vietos. Viena iš jų yra Būdelė, kurią prieš 2 metus atidarė
Andrius su savo drauge, mylimaja. Dar ne žmona. Dar ne žmona, mylimoji, draugė. Gera istorija labai, ne? Papasakok ir žiūrovom, ir žemaitukam, kaip viskas čia atsirado. Jo, nu tai vienu žodžiu buvo taip, kad uošvinė, tikiuos pusuošvė, būsima uošvinė, turi čia netoli kaimo turizmo sodybą. Čia ant tos gatvės kažkur, ne? Nu jo, netolies, čia keli kilometrai. Vienu žodžiu buvo jos gimtadienis. Reikia, atvažiavom, pamatėm, kaip šampaniukas bėga, nusprendėm, kad truks. Reikia važiuoti į Kazlų Rūdą apsipirkti ir pro šoną važiavom ir stovėjo čia tas kioskelis, tik tai visas aišku sulūžęs, sugriuvęs. Čia buvo kioskelis, ne? Jo, būdelė. Tokio pačio dydžio ir buvo, nieko mes ten išorėj ten tų kvadratų nekeitėm, bet tiesiog atrestauravom. Bet jisai stovėjo ir buvo parduodama, visus sužėlės, užaugęs, stogas įlūžęs ten ir panašiai. Tai pro šoną važiavom ir pasijuokėm, kad būtų žiauriai cool, kad pardavinėti vaisius, nusipirkti kažkur kokią bakužę, ją pasiremontuoti, vieną kampą paremontuoja, kitas krenta, vaikščiosim basi ir taip idiliškai gyvensim. Nu tai ten, taip kaip tarė, taip ir padarė. Nusipirkot? Pirkom per varžytinės. Ai, netgi šitaip, jo, okay. Pirkom per varžytinės, sumokėjom šiek tiek daugiau nei 6 tūkstančius. Ir vienu žodžiu taip ir prasidėjo kažkaip nuo to. Kažkaip ir padarėm sušius ir pizzą, taip šiaip nesiderina. Nu, ta prasme, kur dažniausiai būna sušiai ir pizzos būna nelabai skanu, bet mums kažkaip sekėsi kol kas palaikyta kokybė ir viskas ten gudavo. Nes šitą vietą man rekomendavo būtent Kazlų Rūdos gyventojai. Jie čia pasakė, kad čia yra skanu, tai aš tikiu, žmonės nerekomenduotų. Pažiūrės. Vietos. 3, 2, 1, pradedam. Mes pradedam picos, sušių ir dubenėlių puotą. Maistas atrodo nerealiai. Kaip geriausiam restorane, kur nors didelė mieste, mane labiausiai vilioja va šitie. Tai yra kepti sušiai su lašiša. Kas pas tave, Linai? Čia yra baulas su vištiena. Čia yra visokiausių daržovių, matau. Wow. Ir reikia skaidulų man ypatingai, nes užmirštų. Čia yra Havajai, Balio sala, Balė. Iš užsienio va, tokie dalykai. Taip. Ir picos. Picų, ir Linas užsisakė, ir Ovidijus užsisakė picą. Kas ten pastebė picą? Čirizo. Čirizo dešra, svagunėliai. Aš ragauju sušį savo. Mmm. Kavytė. Pas mane daugia sluoksnis sušis. Apačio padažas. Tai keptas tarptarį žymasę. Lydas sujus. Ir lašišos tartaros, lašišos kapotinis su padažu. Mm. Aš nežinau, nuo ko pradėti. Tiesiog valgyk, tu tiesiog mėgaukis ir papasakok žmonėm, ar skanu, ar ne. Labai gera, padas labai geras. Neperkrauta. Dabar tu tau reikia duoti balą šitą vietą, kiek tu duotum? 9,5. Dėl kelio. Ai, nes prie pat kelias, ne? Prie pat kelio. Tai triukšmas tau, tau dirgino. Yeah. Bet šiaip tai maistas... Super, 10 balų. Va, 3, 2, 1. Arom! Mes atvažiavome į nuostabią vietą. Vasarą visą laiką čia noris būti. Tai yra Kazlų Rūdos paplūdimys. Taip, vasaros vieta. Ne, pajūris šitoje vietoje dabar eina į šoną. Jeigu atostogauju Kazlų Rūdoje, visiškai nesinori prie jūros, nes čia yra gera. Pažiūrėkit, čia yra nuostabus lieptelis, nuo kurio šukinėja visi į vandenį. Tokia maudymosi vieta. Šokam? Galėsim šokti, jo, galėsim šokti, bet tai nėra pagrindinė vieta. Mes dabar einame į centrinį pležą pasideginti, palsėti. Šiaip labai visi gyrė šitą paplūdimį ir kai rinkau informaciją, ką Kazlų Rūdoje reikia nuveikti, ką reikia pamatyti, man visi sakė, Kazlų Rūda turi naują, atnaujintą pležą ir jis yra nuostabus. Dar tik metai laiko įkurtas, sakė. Dar tik metai, jo. Pažiūrėkit, koks baltas, koks gražus smėlis. Tikriausiai atvežtas nuo mūsų kraštų. Galim pažiūrėti, panalizuojam. Palangos smėlis, šventosios kvapas. Tu jauti, ne? Visi kvapai iš karto. O, šventuoji. Šiaip labai, labai skaniai kvepia. O, čia reikia uostyti smėlį, aš pirmą kartą žinok tokius. Jo, jo. Uostyti. Jo. Tu visą taip pauostai? Ir visada visko uostyti. Aš Linas, esu Kazlų Rūdoj. Paplūdimy. Aš maudytis nelabai mėgstu, bet aš mėgstu labai sportuoti, kai yra prie paplūdimio tinklinio aikštelė, pavyzdžiui. Taigi čia mano yra mėgstamiausia vieta šios vietos. Aš esu Ovidijus iš grupės Žemaitukai. Ne kaip Linas, aš renkuosi pasyvų poilsį ir va čia Kazlų Rūdoje yra gražios pavėsinės ir šašlikinės. Tai va, aš atėjęs į šitą paplūdimį, sėsčiau čia ir kepčiau šašliką.
Aš esu Orijus, šiaip kelionių žurnalistas, bet dažnai jaučiuosi kaip paplūdimių inspektorius. Nustačiau, kad šitas paplūdimys turi tikrai ypatingą dalyką. Mediniai takeliai reiškia ir neįgalieji, ir mamos su vežimėliais, ir dviratininkai, visi čia gali privažiuoti, prieiti, pavyzdžiui, gali net nebristi į smėlį, jeigu nenori išsismėliuoti batų, kojų, tu gali eiti vat, šituo medinuku ir svarbiausias dalykas yra štai šitas lieptelis ant vandens, kur tu tiesiog gali sėdėti ant vandens, mėgautis arba šokinėti į vandenį. Pažiūrėkite, kiek žmonių susirenka ant šito lieptelio, tai yra muo. Esam dar vienoj idealioj Kazlų Rūdos vietoj, kuri irgi yra apie pasyvų poilsį, apie tai, kad reikia išjungti telefonus, apie tai, kad reikia jausti gamtą. Mindaugai, jūsų čia vieta, kaip jinai vadinasi? Samanojus. Papasakokit, ką čia atvažiavus į Samanojų galima nuveikti? Ramiai pabūti. Be alkoholio, be linksmybių, be aktyvaus kažkokio tai užsiėmimo, tiesiog nuraminti protą, mintis, palaiduot, gerai pasipirtinti. Pirties ritualai vyksta. Čia pas jūs yra kažkokia labai ypatinga pirtis, aš girdėjau. Taip. Pirtis ne vieną pirtį, tai kelionė į save. Gerai, bet ne tik pirtis pas jūs, Mindaugai. Kas dar? Garso terapija. Nusiraminimas, kelionė, garse, instrumentai, kurie padeda tau nurimti, atsipalaiduoti, pailsėti. Čia yra daug instrumentų, labai daugam galbūt nematytų. Įvairiausi indai, daug egzotikos. Ar jūs tokiais instrumentais mokat gruodžio maitukai? Teko matyti tikrai beveik visus, nes aš perkusijos meną baigęs akademijoje, tai visai nemažai matytų dalykų. Perkusiniai? Taip. Nu, bet matos profesionalus muzikantas. Taip, iš karto. Gerai, tai mes gulamės ir pradedam garso kelionę į save. Ir iškvėpk visą nerimą. Įkvėpk meilę. Ir iškvėpki meilę. Kvėpuoki meilę, nes tu ir esi meilė. Norėtųsi ne valandos, norėtųsi bent 3 valandų, kad ir pamiegoti, bet tas miegojimas kitoks. Užmigau, po to pabundu tie garsai, ypatingai man tas, nežinau, ką jūs ten padarėt, ta lėkštė ar kas ten, tokį vibravimą. Aš buvau kalnuose tuo momentu, kai girdėjau kažkaip įsivaizdavau kalnus, Zakopanę, lipau kažkur, jau tokį turėjau mintį. Aš noriu pasakyti tokį dalyką. Su žemaitukais pradėjom atsiminkit. Su daina, tokio tuton, tuton, tuton. Bet Kazlų Rūda atvėrė kitą šitų dviejų pramogų pasaulio liūtų veidą. Jie tapo kitokie, jie tapo geresni, tokie švelnesni, dvasingesni. Vat šiandien jūs perėjot tokį dvasingumo kelią perėjot. Bet mes nuo šiandien būsim geri savo, netgi radom vidinę ramybę. Radote, ne? Nu va, tai pirmas dalykas, mano klausimas, kaip jums diena be išmaniųjų technologijų? Ar sunku? Tiksliai, jo, netikrinau netgi kiek žinučių. Nes programos šiandien tiek varom non-stopu. Iš tikrųjų taip gerai. Nėra reikalų, jokių reikalų, nes kai šalia telefonus, tai visados tau kažko prireikia kažkam skambinti. Kažkam parašyti, paskambinti. O šiandien visą dieną pramogavom, ilsėjomės. Noriu gyventi čia kažkur tarp miškų. Kažkur duoja pirkti namą. Žiūriu, kur nebūtinai, bet kažkur mažesnė miestelė gal.
kažkaip ten tarp tų namų, tarp tų kaimynų nėra tos vidinės ramybės ir tu ten darai, ką nori. Tai pabandykite kada palsėti, taip ypatingai, kas turit savo šeimoje, kažkokių žmonių, kurie vis laikys įvėlė į verslus, į darbus. Visą galima pamiršti ir Kazlų Rūda yra tam, tai tas miestas yra apie tai, apie visišką negalvojimą, neįsipareigojimą niekam, būti miškuose, būti gamtoje, nuostabi mūsų nakvynės vieta, nuostabus gongai, kurio šiandien klausėm, viskas nuostabus, žmonės faini, ne? Kaip mes pradėjom audringai, dabar žiūrėkite, kaip visiškai mes tokie esam. Labai patiko. Grįžčiau dar kartą. Orijaus vasarą namuose gal ir nerasi, bet Telia 5G rasi ir mieste, ir miške, ir prie jūros, visur. Telia, nes kokybė svarbiausia.